Huawei stendas. Huawei stendas ir mes matome mums pažįstamą Huawei P9, kurį mes atpažįstame pagal dvi kameras, viena juodai balta ir šitą aparatą be detalių mes jau jums pristatėme. Dabar Huawei pristato du naujus produktus, tai Huawei Nova Plus ir Huawei Nova. Jie šiek tiek skiriasi, bet parodysiu jums Huawei Nova Plusą. Ekranas yra 5,5 colio. Šitame aparate yra atnaujintas procesorius, šitame aparate yra atnaujinta ekrano technologija ir jisai taiko jau į vidutinę klasę, priešingai negu P9. Šitą aparatą mes pamatysime savo rinkoje spalio mėnesį. Huawei's stende rodau naują 8,4 colių planšetę, mano mėgiamas formatas. Telpa į švarko kišenę. Šita planšetė pasirodys rinkoje spalio mėnesį. Laukime jos ir susipažinsime detaliau.